Tai va, oi. Vakar buvo tikrai baisi diena. Tiek man, tiek Gesui. Buvo žiauriai sunku. Ypač paskutiniai kilometrai per tamsą. Gaila, kad to nenufilmavau. Buvo pilna kortelė. Nebeturėjau laiko nei pasikeisti kortelės. Pati pradžia buvo žiauriai šauni. Žvirkeliukai. Ir paskui prasidėjo smėlynas, dzūkiškas smėlynas. Tai užsipipinom. Paskutinius 22 km važiavom asfaltu. Nes naktis jau buvo. Tai va, naktį atvykom į sodybą, į Gertrūdos pirkę. Manvidas tvarkosi grandinę, nes vakar barškėt pradėjau nuo mūsų važiavimo pirmin atgal. Buvom pasiklydę. Tai stovėjau apie valandą laiko, kol Manvidas apvažiuos, nes, žinai, su fūra, su šito traktoriu, tai žiauriai sunkiai yra visur pravažiuoti. Ypač per tą purų smėlį užsipipinau. Pažiūrėkime, kaip atrodo motociklas. Atrodo kaip važiavęs off-road. Tai buvo batonų ne vienas ir ne du, bet ant smėlį labai taip švelniai krentama, bet labai užknisa šitą pakelti motociklą. Tai vienas pats, kai keliau, taip. Ir dar vidury kalniuko buvau sustojęs ir nukritęs, tai va, iš tokio reikia ištumti dar. Dar vienas toksai prikoliukas, iš ryto atsikeliu ir žiūriu dovanėlę. Net ant stabdžių disko dovanėlę palikta. Ale kas taip sugebėjo apkakuoti? Padangos iš tikrųjų visai gerai kabina su šito svoriu. Mitas E07 visai gerai kabina tame smėlyje. Dar tikriausiai vien dėl to, kad apynaujos. Nu, pravažiavau aš jau virš 1000 kilometrų per 2 savaites. Labai džiaugiuosi 4 cm paaukštinimais vairą. Dar vienas dalykas. Pradėti. Vėl pas mechaniką reikės varyti. Iš tikrųjų labai gražioje vietoje esame apsistoję. Gražios tokios gryčios, dzūkiškas. Va, šitoje gryčioje mes mėgojom. Tai va. Labai gražiai atrodo ir viduj, taip autentiškai labai. Tualeto nėra viduj, tai teko ten į miškiuką, ten prie miškiuko yra tualetas lauko. Esam man tiek pavargę, kad net jau 12 valandų dar nesinori judėti į priekį. Liko 135 km. Įvairiais keliais. Tikėkime, šiandien bus lengviau nei vakar. Tikiuosi, nebus smėlio. Noriu pasakyti ir padėkoti Gertrūdos pirkios savininkam, nes tikrai vakar atvažiavome mes 12 valandą, žmonės mūsų laukė atvykstančių. Tai buvo žiauriai jaukus priėmimas, atnešė net valgyti, nes buvo padarę dzūkiško maisto. Pirtelė irgi buvo užkurenta, taip fainiai priėmė mus. Pats savininkas važiuoja visokius lėkštės. Dirba. Čia gali apsistoti ne tik tais po du, bet yra gryčia, kur priema ir 10 žmonių ten priešais. Yra netgi atrakcija, kaip čia pasakyti, miegas ant šieno, bet reikia turėti savo miegmaišius. Tai vat, įdomi turėtų būti patirtis, gal dar kada nors grįšim čia, nes tikrai nuostabu, nuostabu. Va, tvartai. Tokie autentiški išlikę iš senų laikų. Smagu mielis. Va, bandom dabar jau pabiškį kabintis į priekį ir ką. Dedomės paskutinius daiktus į tašes. Judam.
Štai ir grįžom pagaliau. Labai laimingi, kad grįžom, sveiki, nieko nesusižaloja. Su kokiais 8 batonais. Va, pralėkėm keletą upelių. Buvo smagu, visas va išterliuotas. Atrodo, motociklas atlaikė. Tam tai iš vis nebuvo ką veikti. Man vis tai kai varė, man tik tai gidavo, kur mes ten buvom pasiklydę. A ne man. Buvom pasiklydę, tai buvo žiauri, stovė švietoj, tas važiuoja pirmin atgal, žiūri pagal GPS'ą, kur važiuoti. Nu žodžiu, buvo katastrofa, šiandien kaip lavonas važiavau, tokį, bet biški ramiau nei vakar. Vakar gal biški per daug pradžiai buvau excited, tai daug energijos atidaviau visokiems tešloms, man vis apvažiuodavo. Sakė, paskui, kai pasakė, kad neišaikvoti energijos, tada jau buvo per vėlą, pasirodo. Nes smėlinams nebepasilikau. Buvo žiauri smagi kelionė. Daug nuotykių. Džiaugiamės išgyvenę. Man, va, visą aprangą. Dulkina, purvina, batai irgi, tešlini, mešlini, šlapi. Į upelį įbridom, galvojau, kad gardans užsilenkė. Čia buvom, jau galvojom, reikės kviesti traktorių, bet nieko, normaliai. Džiaugiamės, abu du išgyvenę, a ne maniu. Manęs neįdėk. Dėsiu. Dėsiu, koks tu laimingas. Važiuojam medalį pirkti. Manvidui už didžiausią pagalbą. Tikrai žiauriai padėjo, be jo aš nebūčiau niekaip išsikapstęs, nes pribėga, pagelbė, pakeltą motociklą. Ten, nu, žodžiu. Wow, ačiū tau, Manvidai. Traktoriaus ir malūnsparniaus nereikėjo kviestis. Išgyvenom dviese, prasikeikė, viens ant kito keikėmės, kad tas gesas, čia gesas iš tikrųjų mus vos neišskyrė. Išgyvenom belia kokias pievas, belia kokius akmenį, per akmenį, kai šoko tas. Gerai, kad aš nevažiavau tada. Nes su savo tai būčiau sulaužęs kažką tai. Tas tai, kai šoko per akmenį, ten ant bako su... ten buvo vartaliuoto triukas toksai. Bakas plus gera vieta. Nu, žodžiu, visai pakrito ten paskandžiamis, nu, bet nieko. Žodžiu, gaila, kad viso to neįamžinau, neturėjau galimybių. Kameras išsikrauna. Atrodo, tiek noriu nufilmuoti visą tą kelią. Užsimirštas, kad aš filmuoju, ten žiūri po 8-10 minučių nufilmavęs, esu tas visą kelionę. Ja. Tai daugiau nieko, labai buvo linksma prisiminti ir papasakoti jums, perteikti visą tai, ką patyrėm. Like, subscribe, paspaudžiam tą varpelio mygtuką, kad nepraleistumėte ne vieno video ir iki kitų kartų. Iki!